Pertvarkos esmė yra paprasta. Ji pirmiausia yra nukreipta į gyventojų, vartotojų poreikių tenkinimą, gauti, kad jie šilumą, karštą vandenį galėtų gauti mažiausią kainą iš skirtingų šaltinių. Ir mūsų siūlomo šilumos ūkio įstatymo pataisos numato, jog šilumos perdavimo veikla, skirtingai nei yra dabar, turi būti atskirta nuo šilumos gamybos ir tiekimo. Tokiu būdu mes sudarytumėm galimybės atsirasti realiai konkurencijai, kada mes kalbame apie šilumos gamybą. Šiandieną tenka pripažinti, kad tos realios konkurencijos nėra ir to pasekoje šilumos kainos galutiniam vartotojui tik auga. Todėl vienintelis racionalus būdas remiantis sveiko proto sustabdyti šių kainų augimą yra ne kažkokie tai administravimo sprendimai, o užtikrinimas konkurencijos pirmiausiai šilumos gamybą. Ir pagal siūlomą projektą iš tikrųjų šilumą būtų galima įsigyti gyventojui iš trijų šaltinių. Tai yra tiesiogiai iš ją gaminančios katilinės, vamzdynus valdančio šilumos perdavėjo arba šilumos tiekėjo, kuris administruoja daugiabučio namo šilumos punktą. Taigi, mūsų įsitikinimu, įgyvendinus priemus šį įstatymą Seime ir įgyvendinus jį poįstatyminiais aktais, mes jau galėtumėm užtikrinti, kad palaipsniui dėl atsiradusios konkurencijos pradėtų kainos šilumos vartotojams ir gyventojams mažėti. Tai yra pagrindinis mūsų siūlymas ir manau, kad tikrai mes kreipsimės ir į pirmiausia savo koalicijos partnerius Seime dėl prašymo palaikyti šias įstatymo pataisas. Mes kreipsimės ir į visas Seimo frakcijas. Aš manau, kad tikrai visų politikų dirbančių Seime interesas yra apginti šiuo atveju ant ledo likusi vartotojai ir apginti ne kalbomis ar deklaracijomis, o apginti labai konkrečiais savo sprendimais, kurie leis šitam sektoriui pakilti visiškai kitą kokybinį lygį ir užtikrinti vartotojų interesus.